Deci, venintele eu nu știu ce de iot. Ačiū. Sakykit, o kokia būtent detalė pažinote? Žinau. Jį labai mylėjau. Būtų jis vedęs, turėtumėt nemalonumų, sakyčiau, milžiniškų. Jei būtų mane vedęs, aš niekur nebūčiau jo paleidus. Pažinimo protokolas. Pasirašykite štai čia ir čia. Taip reikia. Aš niekur nematau nei jo vardo, nei pavardės. Vėliau rašysim ranką. Tai priimta. O kada jis žuvo? Prieš 3 metus. Kodėl neužkasėm? Nes visada atsiras kvailių, kurie nepripažins bandito mirties ir po 100 metų. O dabar padėjom tašką. Tašką. O kur laidosit? Valstybinių laidotuvių nebus, panelė Rita. Ir vėl šau. Girdi. Neliūdėk mane, Tadai. Toliau aš pati. Festinė lenta, Rita. Nakties bus ilga. Aš išsiųsiu tą ugniuką. Запрыгался! Visi miršta, bet ne visi gyvena. Mėguok, užmyk. O kai pabusi, viskas atrodys kitaip. Nulis šviečia visiems.